7 bet. 7 bet. Lažybos. Lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet lažybos. 7 bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Treneri, galbūt pradžioje apie rytojus varžovą. Koks tai varžovas ir kokius akcentus pagrindinis dėliojate iš to sakysto? Varžovas patyrė, su patyrusiu treneriu, su išlaikytų žaidėjų branduliu. Žaidžia, kaip ir minėjau, prieš tai kažkiek panašų krepšinį kaip bulgarai, gal šiek tiek įvairia pusiškesni individualiai. Daug bėga į greitą puolimą, nori užbaigti atakas pirmoje atakos fazėje, praėjus 5-10 sekundžių. Žaidžia su gana tokiais mobiliais aukštaugiais, kartais net tokiais aukštaugiais, kurie meta tritaškius. Taip kad reikės sekantis turbūt akcentas po transition gynybos bus, kaip sužaisim su gynyboje viens prieš vieną. Negalėsim taikyti tos tokios lietuviškos gynybos, kur kažkur pasispaudžiam ir nuo kažko labai reikės atsakingai sustovėti viens prieš vieną, kadangi turi gana neblogų žaidėjus, kurie gerai meta tritaškius, gana neblogai žaidžia vienas prieš vieną. Ką gali pasimti iš jų praėjusių rungtynių, tai šitą trečią kelinį, kuris ten buvo triuškinimai, 23 buvo apie berods 11, ką iš to kelinį bendrai iš tų rungtynių pasimti? Na, dominavo puolimas, jie sugebėjo įmetę 100 taškų pralaimėti, tai kažkiek pasako apie komandą, kad labai gerai puolanti komanda, su jais nereikia eiti taip tas vadinamas taškų lenktynės, sustabdyti jų greitas atakas ir pervesti žaidimą, sulėtinti tempą, pervesti žaidimą 5 prieš 5. Tai tokį įspūdį ir paliko. Jūsų asistentas Kęstutis Kemzūra ne vienerius metus dirbo Čekijoje, gal kažką tai padėjo pasakodamas gal ne tiek apie dabartinę komandą, kurią jūs pats matėt, bet apie tą Čekijos rinktinės iškilimą pastaraisiais metais. Be abejo, Kestas vienas iš tų, kuris daugiausiai prisidėjo prie Čekų, taip vadinkim, taip analizės ar skautinimo angliškai, ne kaip šnekam. Jisai žino žaidėjus, kai kurios yra netreniravęs Nimburgė, žino trenerius, asistentus, žaidės prieš jais, taip kad jisai nemažai padėjo. Mindaugas Kuzminskas prisijungia, kaip jisai atrodo tose schemose, nes prieš tai sakė, kad buvo daug svarstymo, reikia Mindaugo, kaip jis atrodo bendrai dabar pasijungęs jau vidury stovyklo pabaigoje? Atrodo vis geriau ir geriau, drąsiau ir drąsiau, taip sakykim. Jam irgi nėra lengva per porą dienų įeiti, jau šio kitokio susidovėjusiu kolektyvą. Na, bet žinom, kokios klasės Mindaugas yra žaidėjas, kokioj lygoj žaidžia, tai kad manau, kad sugebėsim tinkamai išnaudoti komandos naudai. Koks sprendimas dėl dvyliktuko, kas ir to nežaidžia? Į galutinį dvyliktuką neįtrauksim, Eimanto Bendžiaus. Kodėl tai sprendimas gali pamatyti? Kažkiek, jeigu lyginant su pačiu Mindaugu, kažkiek Mindaugas yra atletiškesnis ir kažkiek kitų opcijų, na, o to vadinamas stretch four pozicija labai gerai užpildė Osvaldas Olisevičius. Kalbant dar apie Bulgarijos mačą, kokius tos pergalės aidus girdėjot ir kiek palaikymo sulaukėt po šitą mačą jau asmeniškai po rungtynių? Jeigu atvirai žiūrėjus netgi šono, atrodo, kad sužaidėm gana solidžias rungtynės, turint omeny, kad turėjom tiek nedaug treniruočių. Tai patiko, kaip patiko nusiteikimas, rimtas nusiteikimas, patiko išpildymas su nedideliais nukrypimais, taip kad, bet kaip sakant, viena kregždė dar ne pavasaris, tikiuosi, kad išlaikysim tokį patį veidą, pradedant agresyvę gynybą, kurią pradėjom nuo pirmo kelnio vidurio rungtynėse su bulgarais ir tokiu pačiu puolimu. Dabar jau antrą dieną esat šaly, kurioje išaugęs COVID skaičius yra, ar tai kažkaip juntama yra rinktiniai? Nelabai jutom, tiek Klaipėdoj gyvenam ritmu, viešbutis salė, viešbutis ir, kaip sakant, esam susifokusavę į treniruotės, o kažkokių didesnių suvaržymų nepajutom, na, o gatvėje irgi neteko matyti.